Spalio 25 dieną Stalgėnų bendruomeniai Gyje visus jaunus ir pagyvenusius žmonės kvietė į tradicinį renginį Pabūkim kartu. Renginio metu buvo paskelbtas Stalgėnų pagrindinės mokyklos ir sporto aikštynų atidarymas. Simbolinė juosta perkirpo Plungės rajono savivaldybės meras Audrius Klišonis, Stalgėnų seniūnijos seniūnas Arūnas Jurkus, buvusi Stalgėnų seniūnijos šeimų bendruomenės Gyje pirmininkė Aušra Jašinskienė bei dabartinė bendruomenės pirmininkė Jurgita Latakienė. Stalgėnų parapijos klebonas pašventino bendruomenės namus, linkėdamas ramybės. Visagali viešpatie Dievo, Tėvo ir Sūnaus, ir šventų dvasios palaima ir ramybė tada žengė ant jūsų ir visame pasilieka tą amžiną viešpaties malonę. Prašome per Kristų mūsų viešpatį. Amen. Dieve, tavo vardu yra šventinama. Vardant Dievo Tėvo ir Sūnaus ir šventosios dvasios. Amen. Ateik muzikantus. Kad namuose būtų šilta ir jauku, kad aplenktų pykčiai ir stengtųsi visi darbai, žmonės visada degdavo žvakes. Todėl ir mes tęsime savo šventę šia gražia tradicija. Pirma žvakė už Stalgėnų bendruomenės praeitį. Antra žvakė už dabartį, už tuos, kurie yra čia. O trečia žvakė uždėkime už Stalgėnų šeimų bendruomenės Gyje ateitį. Meras Audrius Klišonis pasakojo, kad ateina laikas, kai vainikuojami visi metų darbai, įvertinami lūkesčiai. Iš tikrųjų, miestelis turi savo istoriją, turi savo vietą, turi savo vardą, bet svarbiausias dalykas, jis turi savo bendruomenę, turi savo žmonės. Tai šiandien, tarytum, tai yra įdėjimas tokio didelio kertinio akmens į tą tolimesnį bendruomenės vystymą, į tą tolimesnį bendruomenės kūrimą. Nes buvimas kažko bendruomenėje, tai tas, kas mus jungia, tas, kas yra bendra, tas, kas susiję mus visus. Ir šiandien, iš tikrųjų, galima buvo pasidžiaugti ir dievulis matyti, ir nebebėgė gerimo klebonų laimina mus, nes šiandien iš tikrųjų gražus ir geras, saulėtis rudeniškas oras toks, kad galim susibėgti, kartu pasibūt visi ir kartu pasidžiaugti tais darbais, kurie yra padaryti. Be jokios abejonės, bendruomenių užuomas yra nuo vieno, kelių žmonių, kuriem tiesiog vidui pajunta savyje, kad neužtenka vien duonos ir pinigų, kad reikia pasibuvimo kartu, reikia pasibendravimo, reikia pasidalinimo rūpešiais ir pasidalinimo džiaugsmais vieni su kitais. Už svarų indėlį ir bendradarbiavimą bei už aktyvę veiklą rengiant ir įgyvendinant projektus, meras Audrius Klišonis įteikė padėkas Aušrai Jašinskienei, Vaidai Šarlinskienei ir Jurgitai Latakienei. Šventinę nuotaiką palaikė mergaičių ansamblis, dovanodamas rudenio dainą. Aušra Jašinskienė dalinosi pasakojimo, kaip kilo idėja įkurti bendruomenę ir kaip klostėsi projekto įgyvendinimai. Ir aš manau, kad šiuose namuose niekad gyvenime netruks šilto juoko, gražių švenčių, nes čia moteris yra iš tikrųjų nuostabios. Ir pirmas, va, aš taip noriu garsiai dabar pasakyti, nors negalėjau tada, kai buvo samanoriškas darbas, tada turėjom labai daug dirbti, mes aišku atidirbom, bet ir netgi atėjo viena moteris su cepelinais ir čia buvo pirmas mūsų baras. Tai va, aš manau, kad prasidėjo nuo viskas nuo labai gražos, tai ir tęsis visą laiką gražos. Nu, o noriu bendruomenės pirmininkai palinkėti, nu aišku, čia pinigų medis. Aš irgi čia užkasiau kelias kupiūras, bet tik tai nedraskyti, čia nelabai stambius. Bet aš manau, kad pinigėliai auks tavo sąskaitoje ir čia niekada netruks. Mūsų sąskaitoje, ne mano. Nu, vis tiek tu esi viršininkas, tai va, su švente. Sweet company, and I'm leaving tomorrow when you say
Moterų ansamblis dovanojo dainą Metų laikai. Klasių mokiniai svečiams toliau dalino geros muzikos dozę. Rajono savivaldybės tarybos narė Asta Bairlė Eigirdienė bendruomeniai linkėjų ilgo gyvavimo, nenutrūkstančio tarpusavyje bendravimo. Aš linkiu jums šiandien, kad jūsų teinumėlė gyvuotų, kad jūs čia labai įdomią laiką leistumėt, kad visko prisigalvotumėt. Nu ikon, yra labai svarbu bendrauti. Bendrauti tarpusavyje, aišku, bendrauti su vairiom organizacijom, vat, su VVG, su valdžios įstaigom, žiūrėti, kur kokie pinigėlė ateim, kad čia bendras darbs duot didelius laisvus. Stalgėnų pagrindinės mokyklos direktorius Rimantas Gricevičius prisiminimais grįžo į senesnius mokyklos laikus. Eugenijus jau mirus direktorius laikais vadovavim buvo valgyklėlė, bendrabutis. Jo mano laikais būnant direktorius buvo čia pradinių klasių, ko čia nėra buvo. Ką aš noriu pasakyti, o ką galim padaryti iš senų pastato, kur visai jau baigė griūti, lūžti ir buvo, kaip vadinam, senieną. Čia Algos Pečiulio dieka, manau, inicijuoti ir gražiai padaryti pastatą. Nuskambėjo moterų ansamblio atliekama daina Mano kelias. Kyla dūmas į verkinį dalį.